Visų pirma, noriu padėkoti vyram ir pasveikinti su pergalė, kadangi tikrai šiandien kovėmės neblogai, gal sakyčiau, atmetus ketvirtą kėlinį, kai praktiškai viskas buvo aišku. Mes dominavome aikštelėje ir energija buvo reikiama, ir agresyvumas, ir noras žais to, ko reikia iš komandos, žaidžiant svarbias rungtynės. Kažko išskirti nenorėčiau, buvom geri kaip komanda, tiek gynyboje, tiek puolime. Gal paminėčiau ketvirtą kėlinį, kai kurie žaidėjai nuo solelio netiduoda viso savęs, ar jie galvoja, gal kad viskas jau padaryta, bet mane tas netenkina, mes bandysim tuos dalykus taisyti. O šiaip pats žaidimas buvo neblogas, na ir svarbiausia, ne kiek laimėjom, bet kad laimėjom. Ir ką, pirmavim serijai teks važiuoti į Pasvalį. Ar nestebino toks bejėgiškas varžovų žaidimas? Na, vėlgi, aš labiau visada susirūpinęs savo komandos žaidimu ir visą laiką akcentuoju, kad mums reikia pastangų, entuziazmo, energijos. Mes šiandien tą matėme aikštelėje. Buvo tikrai neblogų greitų atakų ir, sakysim, neblogų gynybų. Na, o priešininkas, mes matyti jiem neleidom taip žaisti, kaip jie norėtų. Ir jie darys išvadas savo ruoštų. Mes žinom, kas pas mumi yra taisytino. Šiaip nenorėčiau už priešininkus kalbėti, kad jie ar gerai, ar blogai. Šiaip vienintelis Kisielius nepelnė taškų ir jis jau kažkaip, kai buvo pačiasas, daugiau tų ir minučių gaudavo, daugiau taškų pelnydavo, ar pats Kisielius nemėgsti, kad mažiau jis žaidžia, ar mažiau derinių jam, ar čia jis pats kalta? Na, nekaltičiau nieko. Kiekvienas treneris mato kiekvieno žaidėjo indėlį, ką galėtų iš žaidėjų išspausti. Nemanau, kad Kisieliui duodo mažai žaisti. Problema, kaip jis žaidžia, kaip jis nusiteikia, kaip jis supranta. Ir jeigu tu aktyvus aikštelėje, aš net nežinau, kaip gali, žaisdamas 15 minučių, prie plus 40 nepelnyti taškų. Tai čia aš nežinau, ką aš galėčiau jam padėti. Treneris padeda žaidėjui, kaip aš padedu margiriui, leidžiu į aikštelę. O viską kitką turi padaryti žaidėjas, mes treniruojamės lygiai taip pat. Visi mes treniruojamės tos pačius dalykus, visi vieni juos padaro, kiti jų nepadaro. Aišku, man nėra tiek svarbu, kas geras, kas blogas. Man svarbu, kad laimėtų komanda ir mes, kad žaistume kaip komanda. Ir per daug aš neakcentuoju. Kisielius turi savo poziciją komandoje ir jisai žais ir jisai darys tą, ką mes liepiam. Na, jam reiktų truputėlį pasistengti, sakysim, energijos atžvilgių ir to noro gal atžvilgių, net nežinau, entuziazmo kažkokio. O šiaip aš neturiu didelių priekaištų, kažko labai iš jo nesitikiu. Bet mes galim žaisti 12 žaidėjų, nuimti kažkokias tai krūvis nuo vedančių mūsų žaidėjų, man to pakanka. Tada Fischeris jau pradėjo žaisti? Nežinau, jam yra tokia keista trauma, kirkšnies patempimas, ar tai... Ar pilvo raiščių, aš net nežinau, aš pirmą kartą girdėjau tokią traumą, gydytojas žino, šiuo metu jis su mumi nesitreniruoja. Bet aš manau, kad mes perstumėm į žaidėjų poziciją Jimmy Baroną, mes bandom toj pozicijoj Margeriui leisti žaisti ir pakol kas didelio diskomforto nejaučia. Aišku, Fischeris labai reikalingas mums, kai jisai yra geroj formoj, jisai pavojingas, bet šiuo metu kažkaip džiaugiuosi tais žaidėjais, kuriuos turime. Džiaugiuosi, kad Tayloras grįžo, Braunas į rikiuotę. Šiandien neblogai, po truputį įsivažiuos, nes 10 dienų nesportavo. Na, turim laiko pasiruošti kitom rungtynėm. Norėtųsi laimėti šitą seriją. Matėjai, Pendrius, 100 tašką pašėlo tiesiog atsarginis suolelis. Kiek svarbu yra tokios teigiamos emocijos komandai? Aš manau, kad jie turi kažkokį susitarimą. Nes aš žinau, kai žaisdavau prieš kelis metus už Patvanką veteranus, tai tas, kas įmeta 100 tašką, tai stato dėžę alaus. Tai aš nežinau, gal šita komanda turi kažką panašaus susitarimą dėl kažkokių tai picų. Abejoju, kad jie pirktų viens kitą malų, bet gal kokią picą ar panašiai, nes visi džiaugiasi. Nežinau, reikia Margerio klausti. Ačiū. Prašau.